Karšta, ne? Nešalta. Jaučiuosi kaip tirpuko ledai. Šiandien, brangus mano, leiskite pradėti klausimą. Ar jums yra buvę taip, kad galvoje vis sugrįžta tas pats pokalbis? Tie keli žodžiai, kuriuos kažkas pasakė. Gal vakar, gal šiandien, o gal net prieš metus. Bet jie vis sukasi ir sukasi galvoje. Tu galvoje reikėjo atsakyti kitaip. Arba kaip jis taip galėjo. Arba tiesiog tyliai, aš to nepamiršiu. Mes dažnai to nevadiname skriaudų skaičiavimu. Bet būtent tai ir darome. Mes prisimename, mes vertiname, mes lyginame, sveriame ir mes niekaip jų neatsikratome. Ir kartais tai darome taip tyliai, kad net patys nepastebime, kaip tai mus keičia. Šiandienos Evangelija klausia, kas nutinka, kai nustoji skaičiuoti skriaudas. Ne teoriškai, ne todėl, kad taip reikia, bet iš tikrųjų širdyje. Pažiūrėkime į Juozapą. Jo istorija nepasaka. Ja skaitydami jaučiame, čia tikrai ne pyragai. Ir galbūt net susikeisti vietomis nelabai norėtume. Broliai pardavė, išdavė, paliko, sugriovė jo gyvenimą. Ir dabar po daugelį metų jie stovi prieš jį. Pažeidžiami, bijantis, nes jie žino, ką padarė. Ir jie baiminasi to, ką mes visi suprantame. Kad Juozapas dabar atsiskaitys. Kad jis pagaliau suves sąskaitas iki paskutinio skatiko. Ar taip nebūna ir mūsų gyvenime? Kai kažkas mūsų skaudina, mes nieko nesakome, bet kažkur viduje krebžda. Ateis laikas, dar ateis. Bet Juozapas padaro kažką, ko mes negalime suprasti. Jis sako, argi aš esu Dievas? Trumpas sakinys, bet jis keičia viską. Jis tarsi sako, aš nebūsiu tas, kuris galutinai sprendžia tavo likimą. Aš neimsiu į savo rankas to, kas priklauso Dievui. Ir pridurė, jūs manėte piktą, bet Dievas pavertė tai gerą. Jis nesako, kad tai nebuvo blogis. Jis nesako, kad jam neskaudėjo ir nebuvo apmaudu. Jis nesako nieko, kas galėtų įžeisti brolius. Jis sako, Dievas yra didesnis už tai, kas man nutiko. Mes turime suprasti, atleidimas nėra tai, kad daugiau nebeskaudės ir neberūpės. Atleidimas yra tai, kad aš nebenoriu gyventi tame skausme. Dabar paklauskime savęs, ar yra žmogus, kurio vardą išgirdęs viduje susigūžė? Ar yra situacija, kurią prisiminus norisi pasislėpti? Ar yra kažkas, kam sakai, aš atleidau, bet širdyje nepaleidau? Tai yra ta vieta, kur mes pradedame skaičiuoti nuoskaudas. Ir čia Jėzus sako, būkite gailestingi, neteiskite, atleiskite. Ir pateikia mums palyginimą apie krislą ir rąstą. Jei nuoširdžiai, tas vaizdas yra net šiek tiek komiškas. Žmogus su didžiu rąstu akyje bando išimti mažą krislą kitam. Bet Jėzus kalba rimtai. Jis sako, tu matai kitų klaidas aiškiau nei savo. Ir kai tu nuolat žiūri į kitų klaidas, tavo širdis pamažu kietėja. Ne iš karto, ne dramatiškai, bet tyliai. Tampi atsargesnis, šaltesnis, greitesnis teisti. Svarbiausia, pats pradedi gyventi be malonės. Apaštalas Paulius mūsų klausia, kodėl tu teisi savo brolį? Ir tada primena, visi stosime prieš Dievo teismą. Tai gal laikas nustoti skaičiuoti skriaudas. O kas nutinka, kai nustoji skaičiuoti skriaudas? Pirmiausia, tu nustoji nuolat grįžti į tą pačią vietą.
Tu žinai tą jausmą, kai mintis sukasi ratu, kai vėl ir vėl išgyveni tą patį. Kai nustoji skaičiuoti, tada tas ratas pradeda lėtėti. Antra, tau nebėra svarbu bet kokią kainą laimėti. Neskaičiuojant skriaudas visada iškyla klausimas, tai kas teisus? Bet santykiuose, kuriuose visi nori būti teisūs, niekas nelaimi. Kai nustoji skaičiuoti, tu nebesistengi laimėti. Tu imi matyti šalia žmogų. Trečia, atsiranda vietos gailestingumui. Ne silpnumui, bet stiprybei. Nes gailestingumas visada kainuoja. Jis kainuoja tavo teisumą. Tavo aš buvau teisus. Tavo poreikį, kad kitas suprastų, kaip stipriai tave sužeidė. Bet jis atneša kažką daugiau. Jis atneša laisvę. Kartais, kai kalbame apie atleidimą, atrodo, kad tai reiškia, tu turi apsimesti, kad nieko nebuvo. Ne. Atleidimas nėra apsimetimas. Tai nėra visko pamiršimas. Tai sprendimas nebeleisti tam įvykiui valdyti tavo širdies, tavo gyvenimą. Ir vis dėlto, jei esame sąžiningi, tai žiauriai sunku. Tai nėra lengva. Yra skriaudų, kurių negalime pamiršti. Yra žaizdų, kurios dar atviros. Ir čia Evangelija daro tai, ko mes patys negalime. Ji nukreipia mus ne į mūsų pastangas, bet į Dievą. Pagalvok apie tai. Kiek kartų tu pats klydai? Kiek kartų sakei ar darei tai, dėl ko gėda? Kiek kartų norėjai, kad tau būtų atleista? Dievas neskaičiuoja taip, kaip mes skaičiuojame. Jis mato, jis žino, jis atleidžia. Ne todėl, kad tai smulkmena, bet todėl, kad meilė yra didesnė. Kryžius yra vieta, kur skaičiavimas pasibaigia. Ten nėra sąskaitų, kurias dar turime mokėti. Ten yra žodis. Atleidti. Atleisti. Sumokėti. Ir kai tu pradedi gyventi kaip tas, kuriam atleista, tu pats gali atleisti. Ne iš karto, ne tobulai, bet gali. Gal šiandien tai bus tik vienas mažas žingsnis. Gal ne viskas iš karto. Gal ne iš karto apkabinsi. Bet nustosi viduje smerkti. Gal neišeis pasakyti, viskas yra gerai. Bet gali ištarti, aš nenoriu gyventi šiame kartėlyje. Mylimieji, gyvenimas, kuriame skaičiuojame skriaudas, yra sunkus. Jis vargina, jis kankina, jis palieka mus vienus. Gyvenimas, kuriame pamažu mokomasi atleisti, tampa lengvesnis. Ne todėl, kad viskas paprasta, bet todėl, kad širdis atsiveria. Tad šiandien kviečiu pagalvoti apie vieną dalyką, kurį laikai ir nepaleidai. Vieną žmogų, vieną situaciją. O pagalvojus tyliai savo širdyje pasakyti, Dieve, aš dar nemoku iki galo paleisti, bet noriu nustoti skaičiuoti. Ir tai jau bus pradžia. Nes kai nustoji skaičiuoti skriaudas, tu neprarandi teisingumo. Tu atrandi laisvę. Ir toje laisvėje pradeda augti tai, ko labiausiai reikia mums visiems. Gailestingumas. Gailestingumas, kuris gydo.